Vieną dieną Lietuvos verslas suprato, koks nebenori būti. Ta diena prieš daugiau kaip 10 metų ėmė kurtis iniciatyva, skatinant įmonės dirbti skaidriai ir mokanti žmonės nebepakęsti mokesčių vengimo. Ši iniciatyva – Baltoji banga, išaugus iš noro kurti naujas verslo tradicijas. Anksčiau tas verslas buvo toksai stačiokiškas, įžūlus, toksai agresyvus, su nieko nesiskaitantis. Daugumai įmonių, daugumai rinkos dalyvių mokesčiai buvo problema, kurią reikia išspręsti. Geriausiu atveju arba blogiausiu nuslėpti, išvengti ir panašiai. Suremontuosi, parduosi, kažkiek tai bus, apsimokėt mokesčiam. Nuo sekančių mašinų bus pasilikę kažkas tai, o jeigu valdžia užspaus 10% mokėt fizinių asmenų mokestį, tai tada nežinau. Vogt pradėsiu matyti. Jeigu tai pačią pradžią, tai žinot, kažkas tai ir silkės gamino garažuose, skambėjo tokie dalykai, kad kibiruose gali pagaminti. Tada konkurencijos nebuvo. Puikiai prisimenam, prieš 5 metus išsikviesdavom taksi ir nežinom, kas mus veža, nežinom, ar moka mokesčius ar ne. Ir aš pats kovodavau, kad man išrašytų bilietuką ir sakydavau, neturiu bilietuko, neišrašysiu. Tai nėra pačios stambiausios verslo ūkio šakos, kurios formuoja Lietuvos verslą. Matyt, yra blogiau, kai koncernai nebijo mokėti vokelius darbuotojams arba naudotis, pardavinėti kontrabandinius produktus. Tai matyt, tos šakos yra ženkliai svarbesnės ir įtakojančios pakankamai ženkliai mūsų ekonomiką. Tarkim, vienas iš tokių įdomesnių faktų, kad iki 2009 metų Tauragės rajone mes nesame pardavę nei 1 kilogramo cukraus. Ir tai visiškai nereiškia, kad tauragiškiai jo nevalgydavo, tiesiog atsiveždavo kontrabandiniu būdu. Tas negalvojimas, kaip darai verslą, buvo, mano supratimu, pakankamai akivaizdu, nes mes turėjom ir daugiau įmonių, kurie elgėsi tikrai bet kaip, tam, kad pasiekti rezultato. Apie šešėlį visą laiką buvo kalbama ir investuotojų forumas labai daug kalbėjo, kad reikia mažinti šešėlinę ekonomiką ir kad tai yra nesąžininga skaidraus verslo atžvilgiu. Ir tuo pačiu metu atsirado keisas Dalios Budrevičienės, kuomet drąsi moteris pasakė tiesiai į akis darbdaviui, kad tu man moki vokelį. Tai buvo toks kaip impulsas, kad kažką galim padaryti dėl to. Norėjom tokią kaip baltą bangą, kuri nuplauna tas negeroves. Iš kitos pusės taip pat tokius 2 tikslus turėjom. Ne tik, kad verslas yra neskaidrus, bet mes patys toleruojam tą neskaidrumą. Ir todėl to diskusijų metu išaiškėjo, kad mums reikia ne tik, kad skatinti verslą mokėti sąžiningai, bet ir visuomenę auklėti. Ir su tokiom 2 misijom šitas ženklas ir buvo įkurtas. Jeigu būtum darbdavys ir matytum ką nors daugiau nei savo pelną, sąžiningai ir legaliai algas mokančios įmonės mato. Jas atpažinsi į ženklo Baltoji banga. Iki Baltosios bangos pradžios dar norėjosi visiems ir mokesčių išvengti, ir kuo daugiau uždirbti patiems, nežiūrint į kitus. Bet per paskutinį 10-metį ženkliai pasikeitė, nes suprantam, kad jau reikia pasitikėjimo vienu kitu. Verslininkai labiau savim pasitikė, tapo vizionieriais ir jis man daugiau toksai jaunatviškas. Iš tikrųjų, galvoja apie tą verslą plačiau, galvoja pasauliniu mastu, nebegalvoja tik tai apie savo kiemą. Tokio laukinio elgesio nebeliko. Iš tikrųjų, ta naujoji karta atnešė labai daug pokyčių. Įmonės, verslas ir darbuotojai vienas iš kito jie pradeda reikalauti skaidrumo. Skaidrumas duoda ilgalaikį efektą. Taip, vokeliuose mokėti tam momentui tu kažkiek daugiau uždirbsi ar mažiau išleisi ir panašiai. Bet labai daug rizikų su to susijusių ir tai yra labai trumpalaikis efektas. Jeigu tu kuri verslą, ilgametį verslą ir tikiesi jį puoselėti labai ilgai, aš nematau kitokio pasirinkimo, tai būtų visiškai skaidriai. Esam sena tauta,
su pakankamai jaunom verslo tradicijom. Tai, kad verslas darys klaidas, matyt, yra natūralu, kad žmonės mes tokie esame, klystam. Labai būtų didelis noras, kad kuo greičiau mes ateitume į tą savo, vadinkim, lietuviško verslo tradiciją, kuri taptų tradicija. Čia viena iš priežasčių, kodėl aš čia sėdžiu ant šitos kėdės dabar. Noriu, kad verslas žinotų, kad yra tokia asociacija Baltoji banga, ne? Kad yra verslo, kuris yra skaidrus ir man labai smagu, kai matau kažkokią įmonės automobilį ir su Baltoji banga lipduku. Didžiuotis tuo, kad veiki skaidriai, yra gražu. Ir jeigu kas klaustų, tai ir sakyčiau, jeigu nori kitiem pasakyti, kad tu didžiuojasi, kad tu esi skaidrus, tai junkis.